Jau šiandien esu ne vienas, o su Karolina, tada. Mes važiuojam šiandien į didelę kelionę. Tikėjau, kad reikia paimti daiktadienį, sako, taigi vienai dienai, o dabar. Jo, dar penkis, labą dieną. Ne iš YouTube'o? Iš YouTube'o, taip, labas. Kaip tik Karolina pasitreniruos prieš enduro varžybas. Man labai jau čia patinka ir gražus pirankėlį, ir kava. Marius visą laiką priverčia mane tai daryti. Iš Vilniaus atvažiavo čia tokia oponienka. Ne, tai pas mus paklausi, kiek skolingi, tai pas... Labas rytas, draugai. Dabar mums liko iki Palangos apie 150 km. Dabar tiesiai važiuosim tenais. Arba ne. Arba ne. Ką aš pasakysiu, tai jau labai labai karšta. Jau netgi suprakaitavo ir nugarą, nu tikrai jau vasarą jaučiasi. Ir dabar Karolina ieško, kur pavalgyt. Vėl. Vėl pavalgyt. Pažiūrėk, ar, nu, ne pačioje autostradą, aišku, žiūrėk. Ne, ne, ne pačioje. Nes autostradai tai ne kažką ten būna. Cepelinus gal važiuojam valgyti? Gerai, aš toj padėsiu irgi Karoliną ieškoti. Miestelis Skaudvilė. Skaudvila ar Skaudvilė. Neįsivaizduoju. Va ir va čia mes valgysim, taip? Tikiuosi ir aš, kad dirbsiu. Tai tu pažiūrėjai Google'e? Nu tai ir dirbsiu. Su ta kavinė nepasisekė, tai dabar čia bandysim. Bandom laimę pas Edvardą. Pas Edvardą dabar. Pas Edvardą mūsų priėmė. Tai Karolina pirmų reikalų atšvesti tą reikalą. Dabargi nuo birželio pirmos galima, kiek kažkiek silpnai. Silpnai, tai jinai va paėmė. Tokį bokaliuką tamsaus. Na, aš nieko savo nepaimu. Nes geriu tik vandenį. Neprašyk. Pas pasakėj. Norėjau apie vieną reikalą išsipasakot. Žinot, kas užknisa labai? Tas, kad tu visą laiką turi jaustis, kad gali tave kažkas pavogti. Ir tu negali... Ne tave pavogti, o daiktus. Nu taip, daiktus gali pavogti. Gali mane apvogti. Nes visą laiką turi tampyti su savim šalmą. Šalmus. Negali palikti striukės ant motociklo. Ir tas jausmas, blemba, taip užnesa, būtų taip paprasta gyventi, jeigu nereikėtų va tokių, va, dėl tokių reikalų, va, dėl tokių smulkmenų jaudintis. Kažkaip tu būni raktus pamiršti, nu, ir raktus būnam pamirštam spinelėse. Ir ten bėgi, a, greičiau ištraukti, nes, nu, tikrai, pergyveni. Kaip būtų paprasta gyventi, jeigu nebūtų vagių. Taip, kas valgo, tai visiems skanaus. Mūsų šaltibarščiai. Ir galiu pasakyti, šaltibarščių kaina 2,50. Mm. Labai gero. Nes kai mieste už kokius ten 6 eurus moki, tu biški šaltibarščiai. Ja. Dar būtų, kad su keptom bulvėm, tai būtų tobulai. Taip. O jos virtos. Taip, šaltibarščiai, pasakysiu, labai skanus. Tokie tiršti, tiršti, tikrai skanus. Neapsivaflink. Ir atnešė mums jau karbonadą. Pas mane su viskuo, viskuo, su grybais ir su sūriu. Nu, ten daug sūrio. Daug sūrio, pažiūrėk, kiek sūrio ten, taip? Taip. O pas Mariu su česnakiniu kažkokiu padrašu. Tai visiems skanaus. Ir ragaujam karbonadą. Neblogas tas padažas. Neblogas. Kaip tavo sūris čia? Gal aš tau duosiu su grybu? Aš su grybu paėmėm. Tai tu tik sūrį paėmėm? Su grybu. Sūris kaip sūris. Skandu tikrai. Sumokėjom 13. Mes pavalgėm, nu ką aš galiu pasakyti, tikrai labai labai skaniai ir sumokėjom... 13,50, labai pigiai, su sriuba, gera skania ir du karšti. Apsivalgėm, tai... Pas Edvardą... Galima važiuoti. Lėkiam dabar tiesiai į šventąją. Nu, aš jums va pasakysiu, kad verkti norisim, pažiūrėjus į kainą. Bet džiaugsmo daduoda tas, kad Afrika valgo tikrai nedaug. Pravažiavau 200, kiek Karolina? 205? Ką tik nukrūkau. Ir įpyliau 10 litrų. Labai mažai. Vat Karolina, kiek tavo suvalgė, pažiūrėk. Nu jo, kainelė Karolina normaliai tokia. Tu supranti, kad viskas dvigubai, ta prasme, kai buvo pas mus kelionė, išeidavo ant kūro 400 eurų, nu visai kelionė, dabar bus 800. Taip, tavo daugiau, ne? Nes per žvirkelius ant 2 litrų.
Nes žvyrkeliais daugiau drožiai, žinai, taip ant vienų bėgį. Ar gal buvo kokį trečią įjungęs. Jo, jau antrų gal laikė ilgai. Nu, bet mažai, ką, 5 eurų tik sumokėti reikia. Kelionė gausis nemažai, žinau. Ir kas moka? Visa gera. Nu ir va, hebra. 258. Beveik 2600. Beveik 268. Beveik 268. Tai va, hebra, beveik gavosi 260 km. Be 2 km ir įpyliau 10 litrų. Nu, beveik 11 litrų. Nu. Negalima skūstis iš tikrųjų. Karolinos truputį daugiau suvalgė. Tai lekiam. Dabar mes į šventąją. Norėjom važiuoti į Palangą, nes šį savaitgalį vyksta Mylių Palangą kažkokia šventė. Ten daug renginių, daug koncertų, bet mes pažiūrėjom tos koncertus. Nei vienas mūsų nesudomino. Tai nusprendėm iškart važiuoti į šventąją. Nežinau, ar girdisi, bet tai žinau, kad mane žiūri afrikiečiai. Tai ir būna klausimų, kiek apsukų ten tiek važiuojant, arba kiek apsukų tiek važiuojant. Tai vat pademonstruosiu gyvai iškart. Važiuoju beveik 120 ir apsukų 5000. Tai vat beveik 120 ir biški daugiau negu 5000 apsukų. Va, 120 dabar. Truputį daugiau negu 5000. Aš čia galvojau, kad vienu prisėdimu atsisėsim ir nuvažiuosim šito 150 km, bet pradėjom važiuoti, kiek čia mes jau gal kokių, nu kiek, 30 km, 28, 30 km. Ir Karolina sako, o gal galim sustoti? Aš klausiu, mėgijau, sako, aha, viški laužo. Na gerai, tai nueis Red Bullčiką. Nupirks, įkals ir važiuosim toliau. Nu jei vat monotoninis kelias va šitas labai mygdo. Ir labai labai mygdo, šiaip žiauriai. Aš atsimenu, kai jinai sėdėdavo keleivių vietoj. Ir taip, tik išvažiuodavom į vat į autostradą. Viskas. Grinai, 5 minutės ir jinai miega. Bet grinai, tik išvažiuojam, 5 minutės ir jinai miega. Mieguista. Gerai, čia būdavo. Eik, pirk savo Red Bull'o ir pritupimo padaryk. Su įtupstais eik pirk. Nu, kad nemiegotų. Gerai, tai vienu prisėdimu nenuvažiuosim, man atrodo, dar kartą stosim. Karolina įkalė Red Bull'o ir važiuojam toliau, pažiūrėsim, kiek dabar atlaikys. Na ką, mes vienu prisėdimu nuvažiavom 100 km. Daugiau negu 100 net. 106 km. Ir Karolina nenorėjo miegot. Tai mes jau esam šventojai. Važiuojam dabar į Maksimą apsipirkti maisto ir lėksim statyti palapinę. A ne? Bet vieną dalyką pasakysiu. Tas, kad šalta iš tikrųjų yra. Arčiau jūros ir iškart jaučiasi taip, nu, šalta, šalta, drebuliukas netgi toks buvo momentais. Reikia kažko degančio, Karolina sako. Gal ir paimsim kažko degančio. Atvažiavom į savo vietelę, apsidžiaugiam, kad mažai yra žmonių. Ir mūsų vietelę va šitą vadinu, nes turim stalą dar to pačiu. Čia palapinė stato ir čia stalas mūsų. Susikrovėm kuprinės. Suruošėm mosus ir ruošėmės keliauti prie jūros. Pas Mariu vėl milžiniškas kupranugaris. Nes čia supakavom striukės, prisegėm šalmus, o batus sukišom į daiktadėžės. Tai tikėkimės, kad nieks niekur nelys. Nu, susipažinom čia su kemperistais, tai jie, manau, viena akim vis tiek prižiūrės. Ir išbandė mano mokyklą. Ušnysta, va dar kartą pakartosiu, kad ušnysta labai tas, kad... Turi pergyventi dėl savo daiktų, kad jų kažkas nepavok. Tai čia taip apsunkina gyvenimą, tai įsivaizduojat, kad nereikėtų nepergyventi nieko. Ir tiesiog palieki viskas ir išeini, ateini ir viskas yra, tu net nesukis savo galvos. Čia būtų taip lengva gyventi, Karolina, žinok. Mhm. Pa
Pasiėmiau droną. Svarbiausia, toj paleisiu. Ir prie namų, pavyzdžiui, moca irgi baisu palikti, nes tipo, gali kažkas jį pavogti. Tipo. Na gerai, mano mocas nėra iš brangiausių, bet visiems gaila, kai pavogė jį. Nu. Tai taip, taip, nu iš vis absurdas, tipo, tu statai tą mocą ir tu pergyveni. Prie namų, prie būto palikti mocą. Kodėl mes ne kaip Italijoje, Prancūzijoje, kur ten visur mocai, mopedai ir tipo, ančilo visi žmonės. Užknisa. Nu ką, pirmą kartą šiemet jūrą pamatysim. Aš ne pirmą. Na, tai ne pirmą. Bet vasarą pirmą kartą. Hebra, kaip gerai yra po ilgai trunkančios žiemos pamatyti jūrą, žinok. Visą laiką tas būna toks, nu, momentas labai labai fainas, kai atvažiuoji ir pamatai jūrą. Ir dar norėjau pasakyti, kad šiandien sutiko mus keli sikėjai ir mes gal būnam tokie daugiau gal pasimetę ir tokie gal nekalbus, bet iš tikrųjų, nu... Žiauriai malonu. Žiauriai malonu yra, tikrai nerealiai malonu, mes po to, kai jau atsisveikinam ir po to aš sėdžiu ir galvoju, nu žiauriai kietai. Toks yra šiltas tas palaikymas. Ir kiek supratom, tai atpažino tiesiog mūsų mocos aikšteliai, Maksimas. Tai įteikiau lipdukus. A jeigu kam neįteikiau, tai nepykit, aš tiesiog pamiršau. Sorry, bro, aš tiesiog pamiršau ir pasimečiau. Nu ką, jūra, Karolina? Nu gražumėlis, gražumėlis. Reikia į kopas kur nors siest. Dinelį atidaryt. Su atsuktuvu. Su atsuktuvu. Ir čilint. Ir žinot ką, droną pasiėmiau, bet man atrodo, aš nepakelsiu. Vėjas, vėjas, vėjas. Labai maža tikimybė, kad pakelsiu. Nu nieko, paliksiu rytoj. Tikėkimės, kad rytoj nebus vėjo tokio. Saulėlydį ir ateinam prie mocų, o viskas šlapia, iš vis šlapia, šlapia, drėgna, va. Visi veidrodėlėje prasoja ir šiaip pizdiems kaip šalta. Nežinau, kaip mes mėgosim, bet nusprendėm, tai jau nusprendėm. Atidarom sezoną. Jau ką, naktį booking call. Nemanau, kad bus labai šalta naktį. Mėgmaišis visas šlapias. Bet viskas šlapia, drėgna, drėgna. Nu, bet aš ne pirmą kartą jau nakvojamės prie jūros, tai jau žinom. Iš tikrųjų tą bairiuką, kad labai daug drėgmės. Viskas, viskas šlapia. Statom palapinę, va čia va statysim. Man žolės šlapio statysim. Nu, bus smagumėlis. Bet žinau, kad ta mintis, Karolina, ramina, kad rytoj bus šilta. Gal. Rytoj bus šilta tikrai. Super greitai pastatėm palapinę, nusprendėm statyti palapinę ant asfalto. Iškart pastatėm vačiavą ant žulės. Nu, aš iškart pastačiau, bet tai nusprendžiau, kad vis dėlto reikia perstatyti va ant šito žvirkelio šito. Nes ten, nu, grinai šlapia, tai tiesiog grinai kaip toks jau kaip į balą kažkokį gulės. Bet man gulės. Atrodo, kad tikrai nuo to žvyro gali būti šalčiau nei nuo žemės. Nuo šlapios žulės? Viską gali būti. Nu, man atrodo, čia nebus tiek drėgmės. Nu, žiūrėsim, bandysim, sako Karolina, jeigu ką naktį pats vienas perstatinėsi. Aš mėgosiu, tu toks palatinis nimpis. Gerai, davai, eik ruošk lovą. Ką tau dar paruošk? Vakarienės nori makaronų išvirti? Ne, gal nereikia. Labas rytas, draugai. Tai jau rytas ir mes kažkaip išmiegojam šitą naktelę ir galiu pasakyti vieną, kad buvo labai labai šalta.
Gal buvo kokių plius 5 ir žiauriai, žiauriai drėgna. Tai visa, visa palapinė, viskas šlapia. Nu, košmaras kažkoks. O ką ten Karolina veikia? Reikia greit išdžiovinti kažkaip palapinę, pastatyti ant saulės, nes mes čia pavėsėjau stovim. Ir eiti greičiau prie jūros. Vakur pusė palapinė stovėjo ant žolės. Čia ant žolės. O čia ant to žvyro. Tai va ten va kampuose. Ir šlapia iš tikrųjų. Tai gerai, kad paklausėm mane ir pastatėm ant žvyro. Bet taip šlapia buvo. Ir kažkokiu būdu reikia sukrauti va tiek va daiktų ant šitų dviejų motociklų. Vėl atgal viską. Nu, Karolina. Karolina, darbokis. Tai klaidą padariau, kad nepasėmėjau daiktadėžį šitų šoninių. Nu, buvo šalta mėgot. Šalta mėgot. Iškart mes... Skriaudė mane. Iškart mes mėgojam, nu kaip visada. Mes vieną mėgmaišį po apačią užklojam ir kitų mėgmaišį užsiklojam. Nu, bet po apačiu ten buvo daug ir karimatų, ir striukis, nu, tai. Ir kelnes. Bet dažniausiai nelendam kiekvienas į savo mėgmaišį. Tiesiog nu, atsisegam kaip ir kaip namie ir užsiklojam. Mėgojam šiandien taip. Ketvirtą rytą Karolina mane žadina. Arka. Gal įlindam į mėgmaišius? Gal įlindam į mėgmaišius. Įlindam į mėgmaišius, tai žymiai šilčiau, aišku, mėgmaišiuose. Tikrai šilčiau. Tai. Bet jau ketvirtą rytą, tai kiek ten apiegoti vėlyk? Nu kiek, 4 geras valandas. Įvyksta vandens skeitinimas košiai. Mes tokią barikadą pasistatom nuo vėjo ir dar papildomai folijos uždengiam. Ir tada 3 minutės ir vanduo jau verda. Meluoja, per 3 minutės nebūna. Rubrika pusryčiai. Tai kas valgo irgi skanaus. Pas mus košė. Skaniausia košė. Na ir viskas, mes susipakavom. Ir va taip va atrodo viskas. Čia striukės mūsų guli. Viskas paruošta į maišą, iškart paėmė ir nešyjau su visko visą aprangą. Jo, ir pusė štukės pustame rankose, ne? Tai. Gal daugiau? Gal net daugiau. Marius sakė, kad virsim makaronus prie jūros. Tai bus makaronai su dešrelėm ir su smėliuku. Radom mes vietelę tokią. O aš radau stalą, nuėjom, atnešėm ir ten vieną titulytį kitai sako, tavo dėkį nunešė. Kolina, einam, nešam. Greičiau, kur mes makaronus gavinsim, ne ant smėliogi. Nu va, turim stalą. Einam, patikrinsim kaip vandenukas. Marius sakė, net dėl kontento nesimaudės. Liktais vanduo 10 laipsnių. Tai 10 laipsnių yra jau mažai, iš tikrųjų yra. Mažai ir vėjas labai. Nu, šaltas tikrai. Sutraukė kojas iš kart. Jau negaliu paeit viskas, kaip robotas. Aišku, mes su Karolina ir žiemą maudomės. Lipam į eketę. Vieną kartą per metus. Nu, tai vieną kartą į metus žiemą būna. Bet vieną kartą einam maudyti. Nu, ką padarysi? Nors vieną, kažkas ne vieną neįdė. Tarpinė statelė maistas, tai va čia jau verda makaronus prie jūros. Aš paruošiau sasyskų. Tai hebra, ruoškit maistą, nes toj valgysim. Bet nepasiėmėm šį kartą druskos, tai bus be druskos. Galvojom nueiti iki jūros, bet supratom, kad mūsų jūra nėra pati švariausia, kad iš ten imti vandenį, ne? Tai hebra, skanaus.
Sūrus ar nesūrus? Gal nuo dešrelių biškį pasisūdėjo? Nelabai. Karolina, bet ne taip blogai. Gamtoj visą laiką skaniau maistas. Mhm. Jo. Bet koks būtų maistas gamtoj. Ir makaronai, skaniai. Ir be druskos visai geri. Jo, tai visą laiką namie dabar valgysim makaronus be druskos. Mes ir pamiegojom, ir prisikepinom, ir jau ruošiamės eiti namo. Kaip visada, nepaliekam jokių šiukštų, nieko, tai draugai, imkit pavyzdį. Tvarkingai, švariai, ja. Keliaujam namo. Nu va, avarija kokia. Ką tik atsitiko. Jo, čia. Va, ką tik išvys. Košmaras, košmaras. Draugai, mes jau esam Vilniuj, tai buvo kelias vien tik autostrada, nieko įdomaus, išskyrus vienos tokios avarijos prie pat Vilniaus. Prieš pat nosį, galima sakyti, buvo avarija, nes nei... Jo, nes nieko, nei kamščių nepasidarė, nei nieko, nei policininko nieko, tai tokia, tokia avarija buvo. Tai ačiū visiems, kas dažiūrit iki galo ir tikiuosi, kad irgi gerai praleidot pirmą savaitgalį vasaros. Iki. Viso gero.